Sveiki, šio video tema yra klausimas, o klausimas yra toks, ar elgesi su savimi taip pat kaip elgesi su kitais. Ir daugelis žmonių pamastė, atsako, kad su savimi elgesi ne kaip. Daug lengviau padėti kitam, pasirūpinti kitam, išklausyti kitą, išspręsti jo problemas, negu kad pasirūpinti savimi. Ir tuomet kyla kitas klausimas, kodėl taip yra. Kodėl žmonės turi problemų pasirūpinti savimi? Juk atrodytų, kad tu pats esi savo pats svarbiausias žmogus, niekam kitam tu labiau nerūpiesi negu savo ir taip ir turėtų būti. Tad kodėl žmonės turi tiek daug problemų, kodėl jiems taip sunku pasirūpinti savimi? Ir aš matau dvi priežastys. Viena iš jų yra ta, kad jų neišmokė pasirūpinti savimi. Tai yra, kai jie buvo vaikai. Juos augino taip, kad e, jie neišmoko pasirūpinti savimi. Na, jų, jiems greičiausiai trūko meilės, trūko rūpeščio, trūko e, resursų ir tiesiog trūko pamokų. Ne, neišmokė jų rūpinti savimi tinkamai. Ir antra priežastis yra, kad prie to, kad neišmokė pasirūpinti savimi dar ir Pridėta tai, kad išmokė rūpintis kitais. Arba pleisti save vardan kitų. Ir dažniausiai tie kiti, na, pirmiausia buvo tėvai. Vaikas auginamas taip, kad rūpintųsi tėvais, kad tenkintų jų poreikius. Ir tai vėliau išaugai kitų aplinkinių ratai. Į... į mokytojų, į draugų, į priešų, į bet ko, bet žmogus išmokytas, kad turi save paukoti dėl kitų kad yra žemiau negu kiti žmonės. Paklusnumas, nuolankumas, pasiaukojimas. Visos tos savybės yra vertinamos mūsų kultūroje. Nors idealiu atveju neturėtų tai būti, nes vieni jau logiškai nesvaina galai. Jeigu žmogus privalo paukoti save dėl kitų, tai negali galioti tik tau vienam, turėtų galioti visiems. Ir jeigu visi aukoja save dėl kitų, tai gaunasi prieštara. Nes susitinka du žmonės ir šitas žmogus nori to, kas geriausia tam žmogui. Ir tas kitas žmogus tuo pačiu metu turi norėti to, kas geriau tam pirmam žmogui. Ir gaunasi prieštara. Logiškai nesvaina galai. Iš ko išplaukia, kad tai yra manipulacija? Žmogus auginamas taip, kad darytų tai, ko nori kiti. Ir tai veda į daugybę problemų. Ir problemos yra tokios, kad žmogus nemoka pasirūpinti savim. Dėl to nukenčia jo sveikata tiek fizinė, tiek emocinė, tiek psichologinė, tiek ekonominė. Ir nukenčia santykiai. Žmogus sunku turėti sveikus santykius. Taigi, nesirūpinimas savimi pasireiškia daugybę formų, viena iš jų yra na, akivaizdi, aktyvus smurtavimas prieš save, šalojimasis, ryškiausia, ryškiausia, ryškiausias pavyzdys galėtų būti, na, sava žudybė, bet šiek tiek menkesni, na, žmogus šalojas, jaustosi, draskosi, raunasi plaukus ir panašiai, šaloja save aktyviai. Yra pasivesnių būdų, žmogus nesirūpina savimi, laiku nepavalgo, neturi pakankamai laiko polisui, e, nesportuoja ir panašiai, nesirūpina savo emocinę sveikatą, neskiria laiko pašurnalinti, neskiria laiko terapijai ir taip toliau. Ir tuo metu, tuo pat metu, skiria laiko kitiems dalykams, prasta prioritizacija, niekas neišmokė, kaip susidėlioti prioritetus, kaip pasirūpinti savimi, kaip tinkamai paskirstyti savo laiką ir energiją ir kitus resursus. Taigi, iš to, kad žmogus nemoka pasirūpinti savimi, išplaukia daug problemų ir tuomet kila turbūt paskutinis klausimas, ką daryti. Nemoku pasirūpinti savimi, ką, ką galėčiau padaryti ir yra keletas atsakymų. Vienas yra kreiptis pagalbos pas specialistus, išmokti, kaip pasirūpinti savimi, kreiptis pagalbos ir mokytis padėti savo, aktyviai skirti tam laiko dėmesio, mokytis, kaip tą daryti. Tai gali padėti specialistai ir gali padėti pats savo, rašyti žurnalą, yra daugybė kitų priemonių, aš turiu apie tai straipsnį ir panašiai. Uh, bet... Patarimas, ką galite daryti, kad ir šiandien, kad ir dabar, tai prieiti prie savęs, kaip kad prieitumėt prie kito žmogaus. Jeigu matote, kad kažkoks žmogus skausme, jam kažkas negerai, jam blogai, kažko trūksta, kažko nesugeba, liūdnas, piktas, kažkas negerai, ką darytumėt, jeigu kitas žmogus būtų tokioje situacijoje? Kreičiausiai prieitumėte prie jo, pabandytumėte kažkaip prie jo emociškai prieiti, paklausti jo, kas, kas yra, kaip tu jautiesi, kokia problema, gal pasikalbam apie tai. Ta ir sakiau pradžioje, kad lengviau įsivaizduoti save kito žmogaus kelį ir padėti tokiu būdu, tai tą galite ir padaryti, pabandyti į save pažiūrėti iš trečios mens perspektyvos, kad jeigu jūs būtumėte kažkas kitas ir tuomet ką darytumėte, kaip prieitumėte prie savęs, ypač padeda, jeigu įsivaizduojate save kaip vaiką. Noks nu, nesate vaikas, bet, na, kaip pavyzdys, jeigu mažas berniukas ir mergaitė verkia, liūdi, kažką bando daryti, jiems nesiseka, nugrūna, užsigauna ir yra apleistas vienušas, baisu, nežino ką daryti, baisus pasaulis, didelis, piktas, viskas blogai, ką daryti. Kaip prieitumėte prie tokio vaiko, ką jiems pasakytumėte, kaip padėtumėte. Ta metodą galite pritaikyti savo, na, ne visiškai savin fantalizuoti, bet empatija, nuoširdumas, smalsumas, paklausti savęs, nuoširdžiai, kaip tu jautiesi, kas vyksta, kodėl negerai. Jeigu turite kitų žmonių savo gyvenime, na, specialistų geriausia, kad būtų uh, sveikas santykis, tai tą darbą padėtų jums atlikti specialistai, bet... Uh, Galite tą padaryti ir pats, pati. Tad pabandykite pasimokyti empatijos, pasimokyti smalsumo ir, na, čia toks emocinis darbas, suprasti priežastis, kodėl taip yra, kas jūsų gyvenime įvyko, kad jūs išsijūkdate, ar buvate išmokytas, ar išmokite taip elgtis, taip save vertinti, taip su savimi elgtis. Ir pabandyti pakeisti savo. Mąstymą, nes tie įsitikinimai, kuriuos turite apie tai, kaip turite elgtis su kitais ir kaip turite elgtis su savimi, greičiausiai yra neteisingi. Daug darbo reikalauja ir intelektinis suvokimas ir pasikeitimas, tų neteisingų įpročių perprogavimas, pakeitimas. Tad tikiuosi, šitas video buvo informatyvus, jeigu gavote naudos, galite palaikinti. Jeigu žinote žmonių, kuriems šis vaizdo įrašas galėtų būti naudingas, prašome pasidalinti su kitais. Ir šiam kartui tiek. Pasimatysime ateityje. Iki.